Artėjant didžiausiai pavasario šventėje Akmenės rajono savivaldybės kultūros centras tęsia gražią tradiciją – papuošti miestą velykinėmis kompozicijomis. Ši tradicija išaugo iš rudens gėrybių parodos, tad šiemet surengtas velykinis konkursas. Pirmiausia, organizavom rudenį ratuotų rudens parodą ir irgi galvojom, kokią čia tą idėją įgyvendinti ir taip pat kilo tokia mintis padaryti ratuotą rudenį. Tai iš visokiausių gėrybių rudens buvo suruošta ši paroda ir iš tikrųjų labai gausiai dalyvavo įvairios organizacijos. O dabar velykinė ši ekspozicija iš tikrųjų jau yra antrą kartą. Pirmą kartą jie čia vaikai gamino tokius ant trafaretų medinius tokius kiaušinius ir juos ten dažė visaip spalvino. Bet jie buvo visi vienodi ir tai buvo tiesiog kaip ekspozicija. Tai dabar kilo mintis surengti jau konkursą, konkursinę parodą ir buvo nebeduoti jokie trafaretai ir tiesiog pasiūlyta žmonėms laisvai savo idėjas reikšti ir kvietėm taip pat vėl įmonės, įstaigas, organizacijas ir džiaugiamės, kad prisijungė ne taip gausiai, 10 dalyvių, bet prisijungė ir sudalyvavo. 10 organizacijų sukurtos velykinės kompozicijos kultūros centro erdves puošia ir prieš velykinį ir po velykinių laikotarpių. Tad kūrybingų akmeniškių darbai džiugina ne tik svečių, bet ir konkurso komisijos narius. Gal šie laikai tokie ir įdomus yra, kad mes taikome viską, ką galime, ką galbūt pažinome, ką sužinojome, ką naujo pamatome aplinkoje, nes ir keliaujame ir galime pasisemti iš kitų tautų patirties. Galų gale naudojam parankinės medžiagas įvairiausias, na ir gaunasi kai kuri iš pakankamai atsitiktinių dalykų gali sukurti nepakartojamus dalykus. Ir taisyklių nėra šitame dalyke. Savo darbus konkursui pristatė Akmenės rajono paramos šeimai centras, Naujosios Akmenės vaikų dienos centras, 3-ojo amžiaus universiteto bendruomenė, Akmenės rajono savivaldybės administracija, Saulėtekio progimnazija, Naujosios Akmenės ir kaimiškosios seniūnijos žmonių su negalia bendryje ir kitos organizacijos. Kalbinti konkurso dalyviai džiaugiasi ne tik savo pristatytomis kompozicijomis, bet ir kūrybiniu procesu. Šita puošmena tai yra kolektyvinis darbas. Vienos moters buvo idėja, gal pinam iš vitelių. To užsikabinom už tos minties ir pradėjom, kas nuvažiavo vitelių pripjovę, kas sugalvojo papuošimą, kas iš savo darželio nuskynė išrovė gėlyčių, Rimutė mūsų gėlininkė prirovė samanų, taip ir pinėm. Darėm ir padarėm. Tikrai nesu gėlininkė, visos mes panašios gėlininkės, tiesiog turim bendrą tikslą tokį, papuošti miestą, pasidžiaugt, susitempėm viską iš miško, ką turim, kas gražiausia, ir vat padarėm tokį kiaušinį. Iš vitelių nupinto ir gamto žalumynais puošto kiaušinio autorius pasakojo, kad į pagalbą kvietėsi ir savo vyrus, kurie gamino kiaušinio karkasą. Moterų fantazija, organizaciniai ir kūrybiniai sugebėjimai, iniciatyvos pristatomos ir kituose renginiuose. Kaip pradėjom kurtis prieš tos 8 metus, gal buvo nemažai skeptikų, kurie galvojo, dar šiandien kaip tik diskutavom, kad sakom, nu susirinko moteriškės, ne vieno vyro, ką jos ten veiks, keli metai pasidarbuosim ir iširsim, pritruks idėjų ir viskas subliukša. Iš tikrųjų, tai patvirtina 8 metų veiklą, kad nesubliuško, o įsivystė būtent va tos tradicijos, tai mes turim, kaip prezidentė Raselė sakė, dalyvauti visur norą įsijungti bendruomenės veiklą ir taip visiems pranešti, kad mes dar esam 8 metai. Iš kitos pusės mes turim daug ir kitų renginių, kurie jau yra mūsų klubo tradiciniai, tai kaip akciją darom, kaip naujametiniai spektakliai vaikams, renkam aukas sergantiems arba labai stokojantiems vaikams, labiau sergantiems. Jo. Nu, tiesiog stengiamės visuose renginiuose dalyvauti. Ir kas parodė tas vat laikas prabėgęs, tie 8 metai, tai, kad tai tik tai sustiprino mus, sustiprino, atsirado tas grupės, jau vadinkim, brandolys, atsirado tos žinojimas, kurio klausimui, kurią gali atsiremti, kuriai kokį darbą patikėti, kur sulaukti pagalbos, bet iš tikrųjų, jeigu po vieną, tai nepadarytume. Ir va ta spalvų ir charakterių įvairovė ir duoda gana tokius gražius, sakyčiau, vaisius. Mes taip pačios manom, bet dar gražiau yra, kai vertina aplinkiniai. Girdim ir tuos atsiliepimus iš šono ir labai tai branginam, vertinam ir tiesiog nenorim nuvilti
tų žmonių, kurie mumis tiki. Dar vieno įspūdingo kiaušinio autoriai mažieji lopšelio darželio Atžalynas auklėtiniai. Dabar papasakokit, tai ką jūs čia padarėt? Kiaušinį. Kas papasakos, kaip jūs čia įlipdė, darė, dažėt? Mes dažėm, kai pasėmėm dažus ir pylėm ant kiaušinio. Mes neklyjavom, o tik tais virš įlipom per laitukus į viršų ir pylėm dažus. Ar namuose dažote kiaušinis prieš Velykas? Taip. Tai kaip jūs dažot, kas papasakos? Kaip tu dažai namuose? Su teptukais ir dažais. Kas dar, kaip dažote namuose? Aš pasiemu ploną teptuką ir dailinu. Nu, kaip tu? Įdedam spalvotus dažus. Nu, kaip jūs dažote namuose kiaušinius? Pylom. Pylote. Sakykit, toks didelis kiaušinis čia, šalia jūsų, jis yra daug didesnis nei jūs patys. Kas sugalvojo tokį didelį kiaušinį? Mūsų dailės mokytoja. Tai jūs, kai visi kartu pradėjote jį dažyti, lipdyti, daryti, ar tarėtės, kokias spalvas reikia parinkti, ar ten oranžinė, ar mėlyna, kaip iš tikrųjų rinkotės? Tik tais visokias spalvas rinkamės. Žalia, geltona ir mėlyna. Da visokias baltas. Ariana, Emilija, Teja, Rugilė, Jaunius, Nikita – tai tik nedidelė dalis kolektyvo kūrusio spalvingai margutį. Kiekvienais metais mes darom didelį margutį, dalyvaujame konkursuose visokiose ir tas jau, bet jis būdavo plokščias. Ir tiesiog vat, kilo tokia idėja padaryti iš puto plasto. Pas mus dabar renovacijai to puto plasto tokio apgadinto yra ir tiesiog suklyjavom lakštais ir Pjausčiau, statybininkai paskolino tą elektrinį pjūklą, kad greičiau būtų. Nu va. O paskui apklyjavom jį, kad nebirėtų ir tada vaikai pylė dažus. Va ta technika pylimo labai norėjau išbandyti. Kažkaip nebūdavo vis progos ir tiek dažų, labai daug dažų sueina. Nes tie dažai vienas kitą išstumė, maišosi tos spalvos. Tai va, čia kaip tik buvo proga dabar išbandyti šitą techniką. Naujos iniciatyvos gražios tradicijos – tai šios organizacijos pagrindas. Darželio vadovė džiaugiasi, kad tokios kūrybinės akcijos geriausia ugdymo priemonė mažiesiems. Mūsų darželis tai turbūt kokį 20 metų, kai einam tautinę linkmę. Ne vienas darbelis nepalieka, nepastebėtas, nei šventės, nei tiek adventas, tiek Velykos, tiek vasara. Ir turiu be galo gerą kolektyvą ir ypatingai dailėje, mene ir tik spėk įgyvendinti idėjas, jos parveža, nesikišu, visada tik tais padedu ir paremiu, kiek galima ir va, šitas kiaušinis tai gimė dėka Mildos, kaip vaikučiai kad sakė, o paskui persinešam tas tradicijas į namus, kasmet niekada nesikartojam, niekada jau stengiamės ir aš kartais gal ir leiščiau, bet jau mano, ne mano, bet mūsų, pedagogės, niekada nedarykim direktorių to, ko pernai. Nedarykim to ir va, kas kart viskas nauja ir gimsta, džiaugiuosi. Šio velykinių kompozicijų konkurso vertinimo komisija džiaugiasi kolektyvų drąsa, idėjomis ir pristatytų darbų įvairovę.